šalina ir šviesa, ir tiesa, už žingsnius telyvi, tegu meilė Lietuvos, nėra mūsų širdyse, vardant tos Lietuvos, vienybė klausant Ukrainos himno kažkaip prieš akis turbūt ir daugumai jūsų išnyra vaizdai, kuriuos mes dabar dažnai matom televizijos ekranuose, interneto erdvėje. Matom, kaip žmonės turi ryšto ir jėgų kovoti už laisvę. Ir aš taip pagalvoju, Dieve, kokie mes laimingi, kad prieš tuos 30 kelis metus ir Lietuvoje buvo tų žmonių, kurie nebijojo, kurie drąsiai šaukė laisva Lietuva. Ir mes šiandien esam laisvi, nors atrodo pavojaus debesis virš mūsų galvos, kaip ir virš Ukrainos galvos tikrai yra. Lietuviai nuo seno pavojų metu degdavo laužus, tai pranešdami vieni kitiems žinę apie artėjančias negandas. Taip ir mes šiandien susitinkam čia, būtent kovo 11, Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dieną ir švęsti, bet ir palaikyti širdim, mintim ir žodžiais ukrainiečius. Ir jeigu mūsų istorijai mes puikiai žinom, kad lietuviai su daina ir su viltim ir susikėbę rankom stovėjo ir Baltijos kely, ir sausio 13-osios naktį nepabijojo ir stovėjo prieš okupanto tankų su daina, giesme ir malda. Taip ir mes šiandien, mylėjai, pabūkim, švesdami savo nepriklausomybę ir linkėdami to paties Ukrainai. Aš labai ačiū visiems, visoms įstaigoms ir organizacijoms, kurios rengė šitas akcijas. Mesgi buvom jau susitikę prie Punsko bažnyčios, licėjus organizavo kartu su Lenkijos lietuvių draugija palaikymo akciją. Labai dėkinga esu Punsko savivaldybei, viršaičiui, už rinkliavą, už tai, kad mes parodom tą solidarumą ir materialiai. Turbūt visi esam šiek tiek prisidėję, prisijungę ir pinigėliais prie įvairių skelbiamų akcijų ir Lietuvoje ir Lenkijoje. Labai ačiū ir Aušros leidyklai ir visų pirma Punsko lietuvių kultūros namams, kad mes šiandien kartu vėl čia susitinkam ir švesdami savo laisvę linkim laisvės ir Ukrainai. Slavu Ukrainai!
kad mano vaikai, arba va šitie vaikočiai, arba anūkai mūs kažkur į svetimą šalį belstusi, nes nėra vietos savuose namuose. Už tai mes turim atidaryti dar daugiau širdis tiems žmonėms, nes kas žino, ar mūs kas nelaukia. Neduok Dieve, praėjom kovo 11 ir nuo to laiko atrodo, kad viskas buvo ramu ir bus. Jie savo nepriklausomybę buvo paskelbę 91 metais rugpjūčio 24 dieną, jie švenčia tą dieną, tai irgi panašus laikotarpis. Jie dar gal daugiau perėjo, nes prieš karą buvo didelis badas, karas, po karo irgi kovos tokios pačios kaip ir pas mus. Partizanai Lietuvos kovojo, ukrainiečiai irgi kovojo. Taip kad vieni kitus labai tikrai suprantam, nes turėjom pagrindinai tuos pačius priešus. Ar tai nesvarbu, kokios tai tautos buvo, bet vis tiek tai buvo tironijos, kurios bandė mus visus užspausti. Ir mes dabar vieningai, visa Europa ir visas pasaulis atrodo, kelios išimtys žinoma yra, tenais, kur tironai nori liktais tironais. Kelios išimtys yra, bet visas pasaulis yra už laisvą pasaulį, už laisvą žmogų tame pasaulyje. Taip kad tos laisvės linkiu jums visiems ir pat sau, ir ypač melskimės už Ukrainą. Savo giesmelę apie rūpesčius vargelius, Lietuvos krašto, ne kaip iš krašto, gėdų senųjų žodelius. Kalnai ant kalnų, ant tų kalnų, kalnai ir maži kalneliai, tenai Lietuva per amžius buvo. Kaip sako mūsų senoliai, kaip sako mūsų senoliai. Ten kažkas naudė, ten kažkas daudė, kas dien lietuviai iš seno. Užė braškėjo, medžiai nuodėjo, ten kur lietuviai gyveno. Ant pilio kalnių, ant smėlio kalnių, ąžuolai šventi kerojo, ir tie dievaičiai, kuriuos žemaičiai, kurios lietuviai turėjo, kurios lietuviai turėjo. Labai buvo plati Lietuva, daug ką na žemių įgijo. Žmonės laimingi buvo turtingi, niekur nebuvo vergijų. Kalnai ant kalnų, o ant tų kalnų, kalnai ir maži kalneliai, tenai Lietuva per amžius buvo, kaip sako mūsų senoliai, kaip sako mūsų senoliai. Kalnai ant kalnų, o ant tų kalnų, kalnai ir maži kalneliai, tenai Lietuva per amžius buvo, kaip sako mūsų senoliai, kaip sako mūsų senoliai. Skambėk mano dainelė tarp šiauštančių. Aš vienas dėl tavęs, aš visas išdainuosiu,
kovojančios giliai, prikelkite iš miego, sapnuojančios giliai, o ypač mūsų jaunimui įkvėpkite drąsos, kad savąją tėvynę mylėtų visados, kad savąją tėvynę mylėtų. Trobelė langučiai mažutėlį, su girgždančiom durelėm, tai mano tėviškėlė, graži tėvynė mano nuo šimtmečių senų. Tėveliai čia gyveno ir aš čia gyvenu. Tėveliai čia gyveno ir aš čia gyvenu. Už sodo grikių lauką sode bitutė zūzgia, rūdžiai piečiai išplaukia, siūbuoja kaip ir rūžė. Graži tėvynė mano nuo šimtmečių. Jis meldžias už tėvynę, už laisvę mūsų šalį, už ateitį šviesesnę, laimingą brolių